Good evening, everyone. Have a soccer lesson? So today we also have 1 hour for talk. Šiandien turime ilgą vieną valandą pokalbį. So today my talk is nervous or three tumors and their function in the mind and the body. Okay? Šiandienos tema yra trys nervos arba trys elementais, substancijos, jos funkcionuoja kūne. Gal tai žino, kaip lietuviškai kūnas verčiasi? Kvėpavimas kūnas? Jo, bet kaip apibendrinti. Kūnas? Kūnas. Būtis. Būtis. Elementai. Mes vedame elementai. Elementai, bet yra dar 5 pradai. Trys. Aš tai žiūrėkai, kad jūs sylai. Jūs sylai. Galite vadinti niekomis. Niekomis. Niekos pusės. Arba pasakyti, kas tai yra. Yra kas kleidinė, kvepavimas. Kvepavimas, kvepavimas. Turžės. Turžės. So our topic is the nervous and the three tumors and their function in the body and mind and body. Okay? Mūsų tema yra trys nervos ir kaip jos funkcionuoja kūne ir prote. So we talk about a little about yesterday about nerva, no? You understand a little bit, no? Vakar šiek tiek kalbėjom apie nervą, apie nervus ir galbūt šiek tiek jūs supratot. So that's why in veterinary medicine the nerva means it's a fault. It's a fault, okay? It's an unwanted thing in our body, okay? Tibetiečių kalboje nerva reiškia ydą, nenorimą dalyką mūsų kūne. Now here comes the function, the mind and the body. They are connected to each other, okay? Kas liečia jų funkcijas kūne ir protė, kūnos ir protės yra susiję. In the mind, you see that, which I told you yesterday, this is based on the psychology. Kas liečia protą, kas vyksta tenai, mes vadiname psichologiją. So, that desire or attachment, which brings a negative force in our mind. Aistra, pasiryžimas yra tai, kas sukelia neigiamas jėgas mūsų protą. As a result, it produces the blue energy, which I talked before. Okay? Ir kaip rezultatas atsiranda energijos pokyčiai, kaip mes vakar kalbėjome. Okay. Then, anger and hatred is one of the fault. Negative emotion or negative feeling that brings the tiba in hot in body. Kaip kalbėjom, pyktis ar neapykanta yra viena iš tų neigiamų negatyvių emocijų, tų ydų, kurios sukelia kūne karštį arba tiba. And then comes in Tibetan the tingmu. Is a tingmu is ignorance or is not knowing. Deluded mind that present the body, which produces pagan energy. Taip pat neigiama proto savybė, neigiama emocija yra bukumas arba nežinojimas, neišmanimas, kuris energijos pavidalu pasireiškia kaip pagan. So this we talk about the mind as psychological theory. Now we come to the body. The body is made of 5 elements, okay? Nuo psichologijos, kas liečia protą, mes perėmėme prie kūno. Ir kūne, tos ydos, pasireiškia kaip per 5 elementus. So, earth and water element produce that pagan energy. Taigi, žemės ir vandens elementai
jie pasireiškia kaip Bacon energija ar Bacon. And fire produces the tipa. O ugnis savo ruoštų gimdo tipa. And air element produces the room. O oro elementas savo ruoštų gimdo room. And space is common to all, okay? O erdvės elementas yra bendras visiems. So, like this, no? Three energy. Loom. This are loom. This energy, you have a loom. Then, Chipa. Chipa. Okay, three energy. Then, Bacon. This is three humors. Okay? Bacon. B-A-G. B-A-G. Bacon. Okay? This is B-A-H. Which one is coming? Bacon. Okay. Now, how to maintain a body and the mind stable? First, we have to classify the what are the looms, this no types. There are five types of loom. Taigi, kaip išlaikyti kūną pusiausvyrą? Pirmiausia, mums reikia atskirti penkias loom rūšis. So, there's one loom of habit. One is the life-sustaining loom. Life-sustaining, which is located in the crown head. Okay? Pirmasis lum yra gyvenimą saugantis lung, kuris randamas viršugalėje, viršugalio čakra. So this is a crown chakra, okay? Then ascending lum, which we take a breathing in and out. This ascending lum is located in the thoracic region, here. The thoracic region, okay? Yra reiškia keliantis lum, ar kylantis, ar keliantis lum, jisai atsako už mūsų kvėpavimą, kur mes įkvėpiame ir iškvėpiame, ir jo, jisai randasi mūsų krūtinės čakra. So this is called the thoracic chakra. Then come to the proboscis lum. The proboscis lum is located in the heart. Okay? Proboscis. Ir visur prasiskverbiantis, svarbusis prasiskverbiantis lung, jisai yra širdies čakra. Then five like a company lung that is located in the navel. Ir tada į ugnį panašus kombinuojantis ar sujungiantis lung, jisai yra mūsų instant. In the navel. Jis yra bamboje. Then downloading lung, which is located in the general organs. Ir tada žemyn nukreiptas ar besileidžiantis lung, jisai yra randasi vidiniuose organuose. Okay, that's five lungs are present in our body. Whether it's you don't like or you like, it's present, it's automatically it's present in our body, okay? Taigi šios penkios lung rūšys, jos yra mūsų kūne, mums tai patinka ar ne, bet jos mūsų kūne yra. Then we come to the Chiba. Chiba have five types, okay? Tada einame prie Chiba elementą, jis turi taip pat penkis tipus. Digestive tiva, which is located in the stomach. Taigi virškinanti tipa, kuri randasi, yra skrandyje. Color regulating. The color regulating means the blood is transformed. The essence transformed into blood in the liver. So that's why I call as a color regulating tiva, which is present in the liver. Taigi
Antroji tripa rūšis tai yra spalva keičiančioji tripa ir tai reiškia, kada esencija virsta krauju, spalva pasikeičia, dėl to toks pavadinimas. Kepenyse veiksmas vyksta. Šita tripa yra kepenyse. Accomplish tripa means you desire achieve certain things. And that tripa is present in the heart. Ir pasiekiančioji, įvykdančioji tripa, tai reiškia, kada jūs ką nors norite pasiekti. Ši energijos rūšis yra širdyje. Then side tripa, which we can see different colors, we can see the different size or like this, no? This tripa is located at eyes, okay? Tada matančioji tripa ar regėjimo tripa, jinai atsakinga už tai, kad mes galime matyti dalykus už regėjimą ir jinai randasi, yra akise. Then complexion tripa is located in the skin. Some people have a good complexion, some have not. This is because the function is done by the complexion tripa. Ir penktoji tripa rūšis yra kompleksijos tripa ir jinai atsakinga už tai, ar žmogus gerai atrodo, ar negerai atrodo, jinai yra odoje. Then we finish the five tripa. Whether you like or not, it's also present in the body. Tai to mes baigiame vardinti visas penkias tripa rūšis ir taip pat, ar jums tai patinka ar ne, jos visos yra jūsų kūne. Sometimes people have a good vision, some are bad vision, because it depends on that side tripa. Kartais žmonės vieni turi gerą regėjimą, kiti blogą regėjimą, ir tai priklauso nuo regėjimo tripa. Sometimes people have a good complexion, some are bad complexion, it depends on the complexion tripa. Kartais žmonės turi gerą sudėjimą ar kompleksiją, arba nelabai, ir tai priklauso nuo kompleksijos tripa. Okay, so example like this, no? So this five tripa is almost finished, okay? Taigi tokie būtų pavyzdžiai ir su tuo šitas penkios tripa rūšis baigtos išvardinti. Now we come to the Pekin. Pekin are five types, okay? Dabar Pekin energija ar substancija, jinai taip pat turi penkis tipus. Support Pekin, which is present in the thorax region. Tai yra atraminė ar atremenčioji Pekin. Ir ji yra krūtinės regione. Then decomposing pekin, which is present in the stomach. Tada decomposing. Yeah. Ir tada išardančioji pekin, jinai yra is the stomach. Jinai yra skrandyje. Then we have experienced pekin, which is located in the tongue. Taip pat mes turime ir patirties, patiriančiąją bekin, ir jinai yra liežuvyje. So when you take the food, which organ system experience the teeth? Not the ear, not the stomach, not the intestine, with tongue. So tongue experience everything. So it's experienced bekin is present, located in the tongue. Kuomet jūs ragaujate maistą, kas atsako už tai, kad jūs imtate skonį? Ne ausis, ne skrandis, ne žarnynas. Už tai atsako liežuvis. Ir taip yra todėl, kad patiriančioji bekin yra būtent liežuvė. Then satisfying bekin is located in the head. Patenkinančioji bekin, jinai randama galvoje. So sometimes you satisfy your work, satisfy your job, satisfy your study. Which action is done? It's done by the pekin, satisfying pekin, which located in the head, the brain. So when you, it feels from the brain, not other organ system. So satisfying is located in the brain. Kada jūs jaučiate pasitenkinimą savo darbo, ar ko nors ką nuveikiate, tai iš kur tas pasitenkinimas kyla, jisai kyla iš galvos, iš smegenų.
smegenys jaučia pasitenkinimą, tai vadinasi patiriančioji veikiant, ar pasitenkinimo veikiant jinai yra galvoje. Okay. Then we have a connecting hegin, 51 connecting hegin, which is located in the joints. No, joints. Taip pat yra kita veikiant jungiančioji, kuri atsako už sujungimą ir jie yra sąnariuose. So sometimes you have a discomfort in the joints, no? Joints, knees and all these shoulders, joints. Why? Because the connective hegin is not working properly. So that's why you have a problem. Kartais jūs jaučiate diskomfortą ar skausmą sąnariuose, keliuose, alkūnėse ar pečiuose. Kodėl? Todėl, kad jungiančioji veikiant blogai atlieka savo darbą ir todėl jūs jaučia skausmą. So that we call as the 15 humors. Long 5, Tiva 5, Hegin 5, 15 humors. That present in our body, in a healthy. In our healthy body is needed these functions. Taigi, penkios lung, penkios tripa, penkios veikiant energijos ar substancijos, vienamos 15 substancijų ir jos yra mūsų kūne ir jos yra reikalingos tam, kad kūnas pilnavertiškai funkcionuotų. Then we come to the 7 body constitution. 7 body, not the natural constitution which I talked yesterday. Not that. 7 body constitution. Ir dabar mes prieinam prie 7 dalių kūno konstitucijos ar sudėjimo. Ne, čia ne tas pats, ką mes vakar kalbėjom apie elementus, bet 7 dalių. So 7 body constitution is like this. When you take water, or when you drink the water, or any food substance, it goes to the stomach. And then what happens? They are the processing, 3 digestive heat as the processing. First, decomposing hegin, which simplifies the food into simplest form. Then, fire like digestive tiba. And this will more simplifies our food into more simple. Then, fire like a company room, which separates the refined and unrefined. Then refines goes to the plasma, the essence nutrient. Unrefined are the stools, the urines. Taigi, kuomet jūs ką nors suvalgote arba išgeriate ir tuomet maistinė substancija ar valgis ar gėrimas jisai būna virškinamas ir tame dalyvauja 3 ugnis. Tai yra pirmiausia, ardančioji veikiant, jinai suardo maistą į smulkesnes dalis, sakykime. Tuomet įsijungia ugninė virškinančioji tipa, kuri susmulkina galutinai tą maistinę substanciją. Ir galiausiai į ugnį panaši lydinčioji lung, jinai atskiria, kas atskiria grynasias substancijas nuo negrinųjų. Tai grynosios keliauja į plazmą, o negrynosios keliauja žemyn ir virsta šlapimu ir išmatomis. So this essence nutrient is transformed into blood. Blood transformed into muscles, flesh. Flesh transformed into fat. Fat transformed into bone. Bone transformed into marrow. Marrow transformed into regenerative fluid. The man have a sperm, woman have a ovum. So this is how the transformation. Taigi, kuomet substancija, reiškia grynosios maistingos substancijos, jos patenka į kraują, kraujas virsta raumenimis, raumenis virsta mėsa, flesh raumeniais, tuomet jie virsta riebalais, riebalai virsta kaulais, kaulai virsta
kaulų čiulpais, ir čiulpai virsta regeneratyviniais skysčiais, tai yra moterų atveju vyro atveju sperma, o moterų atveju į kūmen. Vyro atveju sperma, o moterų atveju į kiaušides. So, ovum and sperm, they carry the life we have, no? Kiaušinėlius, nes moters funkcija yra tęsti gyvybę, nešioti gyvybę. So that's why the doctors and the physicians ask not allowed to take too much food, because these are not going to processing. Then you have a problem create in the stomach. So a stomach is like a pot. And the pot should be very clean, good. If there is no digestive heat, it's not there, then it's not going to digest. And then you have problem create if the acidosis not transform the blood, then blood disease comes. Blood is not good in condition, then we have a fat coming. The fat is the muscles are muscle problems sticky. The muscle is not good in condition, then is you have a building the fat in the body. So one is destroyed, other also destroyed. Todėl tibetiečių daktarai paprastai rekomenduoja nepersivalgyti, kadangi per daug maisto sukels toliau visoje grandinėje problemas, kurios virs sutrikimais. Sakoma, kad skrandis turėtų būti kaip puodas, kaip puodelis. Jisai turi būti švarus ir jis turi gerai veikti. Jeigu, sakykime, blogai veikia kažkur iš virškinime dalyvaujančių ugnių, tuomet kils problemų. Kraujas bus negeras, tada blogai formuosis raumenys, bus raumenys neteisingai formuojasi, jie virs riebalais ir tada, žodžiu, pažeidus bet kurią iš šių grandinių, jinai įtakoja šių grandies dalių, grandžių, įtakoja kitas grandis ir sukelia tolesnės problemas. So, suppose you take a day rice. To transform this rice into regenerative fruit, it takes 6 days or 7 days to reach there. Sakykime, jeigu šiandien jūs suvalgote ryžių, tai kad jis, jie pasiektų, tie ryžiai pasiektų kraują reikalingo 6 dienas. So these are we call the 7 body constitute that we needed. If this is not present in our body, we cannot survive. So these are present, we need it in our body. Mes vadiname tai 7 dalių kūno konstitucija ar kūno sudėtime, net 7 sudėdamosios kūno dalys, jos visos yra reikalingos, jos visos dalyvauja jūsų gyvenimo procese. Then we come to the three waste or three excretory system. First is stool. Stool is important that you have to go for toilet regularly. That's also we needed in our body. Ir dabar prieiname prie trijų šalinimo tipų. Taigi, pirmasis tai yra išmatų šalinimas. Tai yra būtinas procesas, kuris vyksta mūsų organizme. So India, you know, very important that every day they have to go toilet in the morning. If this is not coming that toilet irregular, then they come to the physician. That shows that there's some problem. So that's very important to have a regular toilet. Sakykime, Indijoje labai svarbu, kad kiekvieną dieną žmogus nueitų išsituštinti ir jeigu vieną dieną jam nepavyksta, iš karto eina pas gydytoją, kadangi tai rodo, kad organizme yra problema, nes mums labai svarbu reguliariai tuštintis. And then second excretory waste is the urine. We need the urine regularly, not too much, not too small, we have regular. This is also needed in the body. Antroji šalinimo sistemos dalis yra šlapimas. Ir mums taip pat reikalinga, kad šlapimo būtų nei per daug, nei per mažai. Tai yra mūsų kūnui reikalinga, kad šlapimo šalinimas funkcionuotų normaliai. Then
we have a sweat. Because our body have millions and millions of pores. For example, summer time, when you go out, no more sweat. But when winter is come, there's no sweat. The skin become rough, dry. So why? We needed this also sweat in our body. Trečioji šalinimo sistemos elementas ar dalis yra prakaitavimas. Ir mes, mūsų kūnas turi milijonus porų. Kuomet yra vasara ir mes išeiname į lauką, tai būna karšta ir mes tos poros prakaituojame. O žiemą mūsų oda pasidaro grubi, poros užsidaro ir mes neprakaituojame. Ir tai taip pat reikalinga mūsų kūnui. So these 15 humors, same body constitute, 3 ways. Total we have a 25 section. And these are present in our body. And if they are balanced in the state, then we have a healthy body, but mind, healthy mind and body. But still mind is, there's a lot of ego. But the disease is not forming. No? Taigi, susumavus, mes turime 15 elementų ar energijos substancijų, syvų. Turim tada 7 kūno konstitucijos sudėdamąsias dalis ir turim 3 šalinimo dalis. Viso turim 35 sistemines dalis, kurios kuomet veikia tvarkingai ir yra pusiausvyrame, tuomet mūsų kūnui ir protui nieko nenutinka. Protė visgi yra visuomet daugoka ego, bet jeigu tos 35 dalis yra pusiausvyrai, tai nevirsta liga. Because, no, like this, no. We are healthy body and mind, but still there's a disease remain. Like this, no. As we have ego is there, the disease is always there, but it's not arising. It's example like this, no. When birds fly in the sky, up high, and he never apart from his shadow, wherever the birds is going, and the shadow is not apart. Like this, whenever your mind is going, ego is always there, not apart from that. So like this, we think that we are still, some people say, oh, I'm fine, or I have no disease, I'm very good in condition. Then you finish your ego, you have more loving kindness in your mind, you have more compassion in mind. If death is present, it's okay. But you don't have these things. We don't have these things. We are not prosecuting all that. So, still we are in a healthy state, but disease is remain in our body. Okay. Jeigu mes, mūsų kūnas yra pusiausvyroje, jis yra sveikas, mūsų protas tik yra ego. Ir tai reiškia, kad jeigu liga nepasireiškia išorė, bet vis tiek yra. Kadangi mūsų ego stiprus ir įsilydimus, kaip tibetiečiai sako, pažvelgia paukščius ir jie skrenda labai aukštai. Bet ant žemės visuomet jau slydi šešėlis. Ir kur skrenda paukštis, kaip aukštai ir greitai jis beskristo, vis tiek įlydi šešėlis. Tai lygiai taip pat pas mus, mūsų ego yra kaip šešėlis ir liga visuomet gali būti su mumis. Bet kartais mes galim to nejausti, jausis labai gerai, kad tai žmogus sako, aš jaučiuosi puikiai, bet ką tai reiškia? Ar tai reiškia, kad tas žmogus įveikė savo ego, kad jisai turi jau daugybę atjautos, labai daug atjautos, labai daug meilės kitiems ir ten nebelikia vietos ego. Jeigu taip nėra, taip dažniausiai nėra, tai reiškia, tas ego dar yra protė. Jeigu taip, tai net jeigu liga dabar nepasireiškus yra išorėje, bet tos lygos galimybė jinai yra visuomet kartu.
So is the life this mode. This is our life. This is a root. Root of our life is like this, no? We are born as like this, no? But one root have a two trunk. One is a healthy trunk, one is an unhealthy trunk. So what I'm talking here is we are talking about the healthy trunk. Okay? Jeigu įsivaizduot šį medį, tai čia yra, apačioje yra pagrindas, šaknis, ir iš jo auga du stiebai. Vienas stiebas, jisai yra sveikas, o kitas stiebas yra lygos, nesveikas stiebas. Tai, ką mes kalbame šiandieną, mes kalbame apie sveiką stiebą. So we have a five lung, five chiva, five hekin, total, we have 15. Then seven body constitute, three excretory systems, total we have 25. Okay? Taigi, jeigu suskaičiuojame, mes turim penkias lung, penkias rūšis chiva, penkias rūšis hekin, turim septynes sudedamasias kūno dalis ir tris šalinimo sistemos dalis ir iš viso. 25. So these are the leaves. With the leaves for the branch, there are leaves of coming. Five leaves, five leaves, five leaves. No, branch. Then after leaves, what comes? Then comes flower. So flower, if you are remain in the healthy state of mind, then what do you have? Then you have a healthy mind and body, and then you have a long life. Because if you are healthy on these trees, then you have healthy body and long life. So these are two flowers. Taigi čia kiekvieno šakos gale yra atitinkamai penki lapai, atspindintis penkias trys, penkias lung. O už lapų, kas toliau už lapų? Už lapų yra žiedai. Ir ką tai reiškia tie žiedai? Kad jeigu tie žiedai žydi, ir stiebas yra sveikas, žiedai žydi, tai reiškia, mes turim sveiką protą ir sveiką kūną. O tai savo ruoštų reiškia, kad mes turime ilgą gyvenimą. Gyvename ilgą gyvenimą, esame ilgamžiai. Then, after flower, what comes? What comes? So we have the fruit, and the fruit are we engage in the spiritual dharma, or we engage in the wealth. Wealth means you're not talking about economic finance. To survive your body, you need the food. This is called wealth. And then when you engage the spiritual, ultimate you get a bliss. Bless, you have a bliss, enjoyment in your mind. So that's called the three fruit. Three fruit. So spiritual would be bliss. And spiritual, then wealth, and then bliss. And the bliss. Yeah. And the bliss. Ir tada po žiedų, kas ateina po žiedų, ateina vaisiai. Tai kas tie vaisiai yra? Mes turim tris vaisius. Tam, ko jau vaizduojame, trys vaisiai. Vienas vaisius tai yra dvasinė praktika, dvasiniai pasiekimai, reiškia darmas praktika. Antrasis vaisius tai yra gerbuvis, bet ne ekonominė prasme, reiškia, koks tai turtas, bet ta prasme, kad mums reikalingas geras ir sveikas maistas, kad galėtume valgyti. Ir jeigu mes jo turim, tai yra gerbuvis, gerovė. Ir trečiasis vaisius tai yra palaima. Okay, so these are the 15, 25 aspect plus two flower and three fruit are the we needed in our body. Then we have our body and mind is healthy state. Okay? Taigi, tie išvardinti 25 aspektai ir taip pat dvi gėlės ir trys vaisiai. Visi yra reikalingi tam, kad mes turėtumėm sveiką kūną ir protą. Jeigu mes turim, kad mes turim sveiką kūną ir protą. Then, I don't want to go into detail of all the three humors in the one bio. Only the general functions of the three humors. Lung function is that to breathing,
when we breathe in out, and this is done by the lung function. When I'm using my hand, this is also done by the lung function. Coordination of my mind and the lung. Then I'm using my hand. If there's a problem with the lung is increasing, then my mind can't, coordination is not working properly. Taigi šiandieną aš nenorėčiau labai detaliai leistis į kiekvieną iš nypų, bet norėčiau gal papasakoti apie kiekvienos pagrindinės funkcijas. Taigi kalbant apie lung, lung pagrindinė funkcija yra kvepavimas, kaip aš įkvepiu ir iškvepiu, tai reguliuoju lung. Taip pat kaip juda mano ranka. Lung atstato, tai yra dėka koordinacijos tarp proto ir lung, ta ranka juda. Ir jeigu ta koordinacija sutrinka, tai tada būtų judėjimo sutrikta. Then the action of speech, body and the mind. This also done by the lung. Ir taip pat kūno, kalbos ir proto veikla, ją taip pat užtikrina lung. And delivery the release products. Now, for example, when you go to toilet, who else do you go to toilet? There's no body force you, but connection of your mind, connection of the lung energy which is present in the genital organs. And then you are going to toilet. So this is a coordination. Taip pat šalimo funkcija. Kas jums pasako, liepia eiti į tualetą? Tai įvyksta dėka lung, dėka koordinacijos proto ir lung, kuris yra pagrindiniuose organuose. Taip jūs sužinot, kad laikas eiti į tualetą. And also, sometimes you have constipation. No? When you go to toilet, sit more time in the toilet. No? This is not because of the downwarding lung is not working properly. So that's why we have a constipation. Taip pat, kada jūs kankina užkietėjimas, tenka sėdėti tualete ilgą laiką ir niekas nepavyksta, už tai atsako lung, tai yra žemyn nukreiptasis lung, reiškia yra sutrikęs ir todėl įvyksta užkietėjimas. And sharpening of the sense organs also is done by the lung. Taip pat aštrus regėjimas yra už jį taip pat atsako lung. Then we come to the general function of the tiba. For example, people hungry very fast. Some people very they eat food, but as soon as after a few hours they get very hungry also. Why? Because of the tiba not function well. There's too much tiba in the body. Okay? Dabar pakalbėsime apie tripą. Kai kurie žmonės, jie labai greitai išalksta. Sakykime, jie greitai pavalgo daug, bet nepraeina nei pora valandų ir jie vėl alkani. Kodėl? Čia matome, kad yra sutrikus tripą. Tai reiškia, kad yra organizme per daug tripą. Then we have tripą also assimilate the food transform into a very small part in the stomach. So the tiba is function is to break down the food into simplest form in the body. Taip pat tibos funkcija yra susmulkinti maistą, susmulkinti iki bazinių sudedamųjų dalių kūne. So tiba also produce more. Tiba maintains the heat in the body. For example, some people touch the skin, very cold. Why? Not enough tiba in the body. Some people, when you touch the skin, very hot, too much tiba in the body. So it's a function done by the tiba. Tiba atsako už kūno
temperatūra, karštis. Arba šaltį, jeigu paliečiat žmogų ir jis atrodo labai šaltas, kas kaltas? Per mažai cipa organizmą. Bet kitą žmogų palietus jis bus labai karštas, tai reiškia per daug cipa yra kūne. And the cipa provide encouragement, intelligent, sharp mind. All this are given by the cipa activities. Taip pat cipa atsako už žmogaus ryštingumą, už protą. To prasme, intelektą ir tai yra taip pat tripa funkcijos. Then we come to the pagan, the function of pagan. Pagan responsible to building the body, because earth and water element, which is heavy in nature, which build the body. Okay? Ir prieiname prie pagan ir pagan atsako už kūno statybą, kadangi tai yra pats sunkiausias elementas, ir todėl būtent jo statys yra kūno statyba. So pagan also gives improves the sleep. You have good sleep. If the pagan is there, you have good sleep also. Ir taip pat pagan atsako už miegą. Jeigu miegas geras, tai reiškia yra gera pagan energija. Pagan connect the joints in the body. Pagan connect the joints in the Ir taip pat pagan sujungia sąnarius organizmą. So pagan also lubricate the joints in the, you know, to make oily. For example, some people in the joints they have a lot of cracking sound. No, cracking sound. Why is? Because not pagan is not present there. So that's why you have a cracking sound and you have a pain. Taip pat pagan sako už sąnarių tepimą, už tai, kad jie būtų sutepti, riebus, sutepti. Kai kurie žmonės būna labai daug girdis tokie garsai sąnariuose, traškesiai, tai reiškia, kad jiems trūksta pagan energijos. Okay. So, all these are the functions, but they are specific functions, like life sustaining room have own function, and ascending room have own function, bubble room has own function, fire light company room has a function, which stay in the navel has own function, downloading room has own function, but we don't have to go because we don't finish in this time, you know? Ir tai mes kalbam apie funkcijas šitų energijų. Kiekviena iš jų tipų, kuriuos mes prieš tai vardiname, sakykime, žemynų nukreiptasis, ar gyvenimą palaikantis, ar jūlių panašus virškos. Tai jie visi, kiekvienas iš jų turi savo funkcijų sąrašą, bet jeigu mes dabar vertysim viską labai smulkiai, tai tikrai netruksim į tą laiką, kuris mums skirtis. So, how we get a disorder? How we can become a disease? This is because three, four factors. First is diet, unwholesome diet. We are not taking proper diet. We need the diet, we need the food, because we have to survive. We are not taking correct amount of food. We are taking the all the time fats. Then we will get the cheaper is increasing. If you take the more heavy food, the sweet, you get the pagan is increasing. If you take the coffee, then it's lung is high. We don't know that. So this, the food is most important. So this increase, this factor gives the, to arise the disease. If kyla liga, čia yra svarbus keturi faktoriai. Pirmasis iš tų faktorių tai yra tinkama dieta. Mes turime kūnui reikalingas maistas ir mes turime maitintis tinkamai. Tinkamas turi būti kiekis ir tinkamas maisto tipas. Sakykime, jeigu mes valgome per daug riebaus maisto, tai tada kūne užkyla tripa, jos tampa per daug. Jeigu valgome per daug saldaus maisto, kūne pasidaro per daug bekeno energijos. Jeigu per daug gerime kavos,
Tuomet kūne tampa per daug glumų. Okay. So, another factor is unwholesome lifestyle. We have to go according to season. According to season, you have to change your lifestyle. For example, summertime, take a light food, not a heavy food, because it's very hot. But wintertime, a little bit of heavy food. But we are not doing this. So that's why we have a disorder. Antrasis svarbus dalykas, nuo kurio kyla ligos, tai yra gyvenimo būdas, netinkamas gyvenimo būdas. Gyvenimo būdas turi sekti sezonų kaitą. Ir mes turime prisitaikyti, keisti tą gyvenimo būdą priklausomai nuo metų laiko. Sakykime, vasarą mums nereikia valgyti labai sunkaus maisto, nes iškils problemų. O žiemą kaip tik mums reikėtų, kad mūsų maistas būtų šiek tiek sunkesnis, sotesnis. So, last also like the speech. If the room is high, you talk too much, talk, then room is increasing. And then, like you are angry all the time, angry, to show the aggressive to the other people, she was increasing. Then, if you not talk other people, you stay alone yourself, then again it's increasing. So like that, we are not to behave on that. So it's a factor that gives to rise the disease. Kalbant apie kalbą, kalbėjimą, jeigu mes labai daug kalbame, tai tuomet padidėja lung ir jo tampa per daug. Jeigu mes esame pikti, visuomet elgiamės agresyviai kitų atžvilgių, tuomet mūsų kūne didėja cipa. Bet kita vertus, jeigu mes nekalbame ir laikomės vienatvėje ir nedaug bendraujame, tai mūsų kūne padidėja beken energija. Ir jeigu dėl tos pusiausvyros netekimo, mums kyla ligos. Then third factor is that season change. When season change, we have some uneasiness in our body. Because outside environment and inside our energy, they are conflict each other. So that's why we have to go for the season change. According to that, you have to wear the cloth according to the season. You have to eat according to the season. We are not doing. So that's what it gives the disease. Čia svarbus faktorius, tai yra sezoniniai pasikeitimai. Ir kuomet pasikeičia sezonas, kūne mes jaučiame tam tikrą sunkumą, kažkokį neatitikimą. Kodėl? Nes yra išorėje energijų konfliktas. Todėl mes turime derintis prie metų kaitos, prie sezonų kaitos. Ir sakykime, mes turime rengtis pagal sezoną ir taip pat turim valgyti pagal sezoną. So, the fourth factor is about the spirit, evil spirit, demons. They influence us sometimes. And that also gives arise the disease. Ir ketvirtasis faktorius, tai yra piktosios dvasios arba demonai. Kartais jie mus veikia ir tai taip pat sukelia ligą. So, these are the four factors which gives arise the disease. So, if you take the proper food, if you behave in the lifestyle, behave very well, and you go according to the season, you are not blamed for the spirit, whatever, then your body becomes healthy. But we are not following this, no? Taigi, tokie yra keturi faktoriai, dėl kurių yra kyla ligos. Jeigu mes laikomės, valgom teisingą maistą, laikomės teisingos dietos, jeigu mes gyvename teisingą gyvenimo būdą, jeigu mes sekame sezono pasikeitimus savo elgesį, mytybą ir taip toliau. Ir jeigu mes nekenkiame ar nekonfliktuojame su blogom dvasom, tuomet mes esame sveiki. So,
So if you follow these things, you not follow this, that gives rise, that gives the disease in our body. So I stop here. It's most important to ask question. It's better for you. You're listening sometimes. You have some other things to ask me. It's better. Okay? So I stop here. Taigi, jeigu mes nesilaikome šių keturių faktorių, tuomet mūsų kūne kyla lygos. Bet čia aš sustosiu, kadangi vienam kalbėti nėra labai efektyvų, nes jūs tikriausiai norite kažką paklausyti, būtų geriausia, jeigu jūs užduotumėt klausimus, jūs sužinotumėt, kas jums rūpi. Sakykime, aš toks gal praktinis klausimas, nors nėra kol kas specialistų konkrečiai, jo gydytojų tibeto medicinos, bet pat sakykime, yra stuburo tarpslankstelinio disko išvaržos, protruzijos, protruzija tai lengvesnė išvaržos forma. Tai sakykime, ar tibeto medicina gali, sakykime, pilnai išspręsti šią problemą, kad pilnai regeneruotųsi translastelinis diskas, stuburas. Nu, galbūt kokių nors praktinių patarimų, galbūt kas kils. Viskas priklauso nuo ligos rimtumo, kiek rimta yra išvarža arba protruzija. Paprastai mes rekomenduojame terapiją, gyvenimo būdo pakeitimą, dietą, tuomet ir vaistus skiriame. Ir jeigu tai nepadeda, tada galime pereiti prie terapijos. Tai yra, mes darome masažą, moksą, kompresus. Viskas priklauso nuo konkrečiai nuo ligos stiprumo. Taigi mes pirmiausia turime paciento impulsus patikrinti uriną, apklausti ir tada galime jam padėti jį gydyti. Prašom paklausti pas gydytoją, jeigu žmogus turi hiperprakaitavimą, ypatingai galvos, ar yra kažkokia specifinė dieta, tarkim, mažinanti šitą, sausinanti, tarsi džiovinanti kūną, ir ar tai reiškia, kad yra ugnies daugiau sutrikimas elemento, ar kaip tik vandens? Ačiū. Is it connected with it, too much tuba or too much is there a cure for it? Okay, first we have to try to find out the cause of disease, how it's happened. Sometimes too much eating of oily food, sometimes too much drinking alcohol,
Sometimes too much taking spicy food. Sometimes not sleep in the proper way. Late night, like this, and this produces a chipa. But sometimes people, a lot of activities in the mind, and not eat too much also. And sometimes too much talking, that is also caused by gloom. So we have to find the cause first, and we have to recognize which kind of element and energy is disturbance, imbalance. According to that, then we give the medicine. Reikia nustatyti tokios lygos atveju tiek priežastį, kuris elementas sukelia tą, kurio elemento disbalansas sukelia tą hiperprakaitavimą. Sakykim, galbūt tai yra per daug riebaus maisto, galbūt per daug alkoholio, galbūt per daug aštraus maisto su prieskoniais, galbūt nepakankamai miego, žmogus pervargsta per vėlai namiegoti. Tai sukelia tripą, perteklių. Bet taip pat gali būti, kad žmogus per mažai valgo, per mažai maitinasi, reiškia, per daug yra aktyvus, reiškia, stresuoja, per daug kalba, tai reiškia, tuomet organizme pasidaro per daug lung. Ir gali būti, kad lung sukelia sutrikimą. Tai pirmiausia, mes turime pamatyti žmogų, ištirti, nustatyti jo konkrečiai organizme, kuris elementas sukėlė tą disbalansą, tada mes galim skirti vaistų. Aš norėčiau paklausti apie vandenį. Ką rekomenduotų tibeto mediciną, kaip jį vartoti, kiek, pavyzdžiui, sakoma, kad reikia vandens išgerti pakankamai daug. Tarkim, jis ar tai įtakoja sezoniškumas, ar tarkim dienos metu yra skirtumas, kada gerti reikia vakare. Nu, ta prasme, kaip tibeto mediciną? Question regarding the consumption of water, how much water should we drink? Sometimes people say that 1.5 liters of water a day is a necessity. How should we follow the seasonal change when we are drinking of water? And should we take it in the day, in the morning, in the evening? How can Tibetan medicine work? No, that's what I told you yesterday, that our body, there is a divided into four parts. Two parts of food, one part for the liquid, and one part for the air. So this, you have to follow this. But in the summer, in the case of summer, you take the more kind of water. Because why? There is an exchange of gas inside and outside. Outside is very hot. And your heart beats more faster. So sometimes we have a seasonal pulse. When you read the pulse, seasonal pulse means not misunderstanding the disease. For example, summertime, this heart pulse is very fast. That's not disease. Because due to the environment. But then, winter time, the kidney pulse is more going fast. It's not a disease. So we have a constitutional pulse. Some people have a female pulse, some have male pulse, some have neutral pulse. We have to follow this also, understand this, and seasonal pulse also there. So in summertime, you can take more water. In winter time, not too much. Because winter time, there's no exchange gas. And then more liquid is still difficult to digest. But it's summertime, much. And it's, for example, autumn time, don't take too much oily food. You take the more water. Summertime, more water. But as in the Tibetan medical text said that the summer water is become a little bit hotter. Because of due to a lot of rains, more harder is to destroy the digestive heat because it's very hot. But the winter time and the other seasons are okay. So that's, we have to follow the season. So that's why here the
season change, we have to go according to season. Then you don't have a disease. Kaip vakar buvo kalbėta, jau gydytojas sakė, kad skrandį reikia vaizduoti padaryti keturias dalis, iš kurių dvi skirtos maistui, viena skysčiams ir viena erdvėjai, kurie reikalinga visą tai suvirškinti. Tai į tą vandens kiekį reiktų taip ir išgelbti. Žinoma, vasara yra daugiau pasikeitė daugiau kaitos, apykaitos, dėl to, kad garai mes prakaituojam, garuojam su išvare. Todėl vasarą galima gerti daugiau vandens. Kadangi vasarą, sakykime, širdies pulsas būna greitesnis. Ir tai vadinamas sezoninis pulsas, kurio nereikia painioti su liga. Tai kad, sakykime, širdies pulsas vasarą bus greitesnis, tai nereiškia ligos, taip ir bus. O žiemą savo ruoštų inkstų pulsas bus greitesnis, tai taip pat nereiškia ligos, tai yra toks sezoninis pulsas. Kai kurie žmonės turi moteriškus, kai kurie vyriškus, kai kurie neutralius pulsus, bet kalbant vėl apie vandenį, sakykime, žiemą nerekomenduojama daug gerti, dėl to, kad nevyksta apykaita su išorė, todėl žiemą vandens nereikėtų daug vartotis, jis sunkiai virškintųsi. Pavyzdžiui, rudenį nereiktų vartoti daug riebaus maisto ir galima vartoti daugiau vandens. Vasarą taip pat galima vartoti daugiau vandens. Nors sakoma, kad vasarą vanduo yra kietesnis, kadangi iškrinta labai daug lietaus. Todėl tas vandens didesnis kietumas, jeigu jo per daug gerti, jisai virškinimo ugnį žalotų. Žalingas virškinimo ugnį. Bet kitais sezonais jisai nėra toks kietus. Viskas per to. So in the winter, it when we said in the medical text said that whatever water is there, you have to well boil it, very well boil it, and then you make cool it, then you drink, and not keep for one night. As boil, you boil it and you drink within that particular day. If you drink next day for boil water, then it become poison. It changes quality. So because when you boil it, any days small bacteria is there, still there, it's killed. We never know this. We are not trying to see the microscope through the water. You can see a lot of things, you know, that you don't like to drink the water. No? Dabar medicina įsakoma, kad vandenį derėtų užvirinti, tuomet atšaldyti ir tuomet jį gerti. Bet tai turi įvykti tą pačią dieną. Jeigu jūs paliksite per naktį, tai vanduo bus taps užnuodytas. Jeigu jūs pažvelgtumėt per mikroskopą, tai pamatytumėt, kad ten vėl knipšta bakterijų ir jums tikriausiai tas vaizdas nepatiktų. Taigi vandenį reiktų užbirinus ir ataušinus gerti tą pačią dieną. So I don't know, so, you know, we have a lot of mineral waters. I don't know this, how it's great. It keeps for many months and then what I don't know inside. So in Tibetan medicine, you have boiled well and within one day, then you drink. You may cool it. If you don't like hot, you may cool it and drink. Čia aš matau labai daug mineralinio vandens, aš nežinau, kas ten jo viduje ir ką aš apie jį galėčiau pasakyti, bet Tibeto medicinoje rekomenduojama ir Tibete paprastai taip daroma, vanduo yra užvirinamas, jeigu nemėgsta karštą, tuomet ataušinamas ir tuomet tos pačios dienos bėgė išgeriamas. And sometimes when you put the in Tibet, there's a logic. We put the water in the copper of this vessel. This not cause the cancer, it's not coming to the heart body. Copper will take all the toxic of the water. So this happened, you know. So in the Ayurvedic also there's research on the copper. Then water put in the copper vessel,
it never gives any kind of it's not forming the cancer in the body. So in Tibetan also we put the, in Tibet we don't have a tap. We bring the water and put it in the copper. And then it's not giving the, any problem. It's trying to absorb the, this toxic of the water. Then you have to wash. Ir Tibete paprastai tas vanduo yra laikomas variniame inde. Ir Ajurvedoje sakoma, kad varinis indas jis ištraukia toksinus, detoksikuoja vandenį. Taip pat Tibeto medicinoje sakoma, kad jeigu geriamas vanduo laikomas variniuose induose, tai jisai nesukelia vėžių. Todėl Tibete nėra tokių kranų, vandentiką. Tai jie atsineša vandenį, tada užvirina, atšalo ir laiko variniame inde. Tada vanduo yra sveikas. Ar galima jį? Good question. I'm still in Dharamsala, yeah. I work in the Eye Institute for 15 years. I'm always a resident in Dharamsala. So my job is sometimes to go for teaching like you people, research on the medicine plant, giving the course of the therapist students. So like this, if you come to Dharamsala in the Mansikhan Development Medical Institute, and you can ask my name, Sutum Kesa, you can find me there. Yes, klausimas, aš vis dar esu Dharamsala, 15 metų. Aš ten dirbu Mansikhan institute. Ir kartais mano darbas yra išvažiuoti ir skaityti paskaitas žmonėms, taip kaip, kaip jums. Kartais studentam, kurie studijuoja dietologiją panašiai. Bet šiaip įprastai aš reziduoju Dharamsaloje, Mansikhan institute. Ir jeigu jūs ateisite ir paklausite mano vardą, kur yra daktaras Tsultim Kalsan, tai tada, ten užrašyti ant to lapelio, tai tada jūs tikrai parodės, jūs ten nesurasite. Lygos yra lėvinės, yra kūmas. Ir pagal keturis atsiradimo, sakykime, šitos priežastis, taip tai įtakoja, ar lyga lėvinė, ar tai gali staigiai užmėti. Nuo to tai priklauso. Disease is chronic or acute. So, judging by these four factors, how does it depend if the disease is chronic or acute or the chronic terms? Advanced medicine is very good for the chronic problems. Because now these days people doesn't have one single disease. They have two, three, four sometimes. For example, sometimes have some people have diabetes, cholesterol, and joint pain, indigestion problem. Like this, no. So chronic means if you not treat in the right time, then if you treat in the right time, then you can cure. But you are, we are not appear, we are not aware of that. The symptom comes in our body, then we say, I'm discomfort, I'm ill. Disease is almost there. But if you uncomfort, feeling well all the time, you have to go to doctor and you have to check the whole time. And this is a fresh one. This is acute. You can treat very quickly.
but it's become a long duration, then it's a chronic. So in Tibetan medicine, it's a slow process. For example, one medicine contains 35 ingredients, some contains 25, some contains 5 ingredients. We are focused on the disease, but it not affect the other system to build up together simultaneously. So this is our approach. So that's why the people who have an acute problem not coming to us, they are going to other system. We receive the only the chronic problem who visit many times in all the this hospital, and finally there's no solution, they come to us. That is why sometimes it's difficult for us also. How do we have to? But we are giving the to balance and input slowly, slowly. Not an automatic comes in one or two days giving the medicine. It's not improving. Take 15 days improving, then 1 month, then 2 months, sometimes 6 months. We are trying to focus on the root, not the symptomatic surface. So this is how we. So acute is like this, no. For example, you were catched by cold, season change. It's acute. So you can take the some other medical system very fast. And develop medicine in acute, like cough, sometimes it's difficult to cure because it's not fast. But sometimes the other medical system, they suppress the syndrome, but still the inside the disease there. Then after a few days, again it's coming up. So in Tibetan medicine, we receive the most of chronic, if you visit to India, we have 55 branches. Most of cases are the chronic, multiple disease. Then we say, okay, take. We never say, you have to take, then slow improving. Yes, okay? Taigi, Tibeto medicina turi didelę patirtį būtent su lėtinėmis lygomis. Lėtinė lyga tai yra laiku nepagydyta ūmė lyga. Ir šiais laikais žmonės serga, kada lėtinė lyga, tai dažniausiai būna ne viena lyga, o būna keletas lygų. Kartu, sakykime, diabetas, podraugs su cholesteroliu ir sąnarių skausmai ir nevirškinimas yra drauge. Tuomet jeigu mes sužinom, jeigu ateina kažkoks simptomas, kai mes blogai jaučiamės, tai tada mes einam pas gydytoją, bet jeigu mes to simptomo nepastebim arba mums atrodo, kad vis tiek jaučiamės gerai, mes nenueinam gydytis ir tada ta liga po truputį gilėja. Tuomet, jeigu nieko nejauti, tai reikėtų periodiškai tikrintis ir taip sužinoti, ar tu pradėjai sirgti ar ne. Su ūmiomis ligomis mes, sako gydytojas, sulaukome retai pacientų, jie dažniausiai, kai yra ūmi liga, kažkoks peršalimas ar staiga kilo kosulys, tai Tibeto medicina jinai gydo lietai. Iš tiesų, sako, tada jūs turite paimti vieną vaistą ar kitą vaistą, vienas yra 35 sudedamosios dalys vienam vaistą, yra 25, kitam 5 ir po truputį jums gerės. Mes pažiūrim, žiūrėti 3 dienas, tada gaunate vaistą ar kitą, galbūt 15 dienų, galbūt užtruksite 30 dienų. Kartais reikia, ir po truputį gerės, kartais reikia 6 mėnesių pulso, kad po truputį gerėtų. Tai natūralu, kad žmogus, kuris staiga peršalo, jisai griebėsi kitokių priemonių, kitos sistemos medicinos. Kartais tai padeda, kartais tai nusilpina simptomus ir po kiek laiko ta liga vėlgi grįžta. Todėl dažniausiai, kartais tai yra sunku,
Tibeto medicinos gydytojai gauna lėtinėmis ligomis sergančius ligonius. Dabar ir lėtinės, lėtinėms, todėl turi labai daug patirties su lėtinėmis ligomis, kadangi tibetietiška medicina jinai gydo lėtai ir tie vaistai orientuoti ne į simptomus, bet į ligos šaknį. Tai yra, jeigu sutrikusi ne vieno kelio sistemos, tai parenkami vaistai taip, kad jie nežalotų kitų sistemų, bet veiktų tos, kurios yra pažeistos. Šiuo metu tai yra labai pastebima daug žmonių, kurie turi lėtinės, daugybinės ligas, kurios gydyti tenka iš lėto. Last question. Aš noriu paklausti, ar yra toks tyrimas, ar gal iš patirties dalykas galima sakyti, kaip įtakoja išpažįstančių turizmą žmonių sveikata nuo, sakykime, pasauliečių. Skiriasi religija išpažįstančių turizmą? Ne. Maybe I'm not in shape of some research, maybe it's clear. There is any difference in the health state between the normal lay people and the Dharma practitioners. Is there any influence? Yeah. Normally, lay people at the Dharma practitioners have big differences. Because the Dharma practitioners, they renounce the life. They are not bothered about our life. So that's why Tibetan monks, they only consider on the other living beings. Try to cultivate good merits. No, this happened like this, no. One of the big signs is that when the Dhamma, we lay peoples die, and we automatically die very soon. We stop the breathing, and there is no kind of pulse reading. There's no pulse, no beating, and change our face very automatically, and our body gets smell. But Dharma practitioners, who have an inner strength in the body, so that's why I say that we have tamed our mind to inner value. They can tell the doctor, say the Dharma practitioner is a total death, but not change his face, not smelling. Still is fresh, his face, whole body is become fresh. Stay for 2 weeks, 1 week, not eating anything. Almost that, but still. So this is amazing sometimes. And when he is almost dead, then some kind of liquids come from the two nose. And that means then he is totally dead and changes flesh, all the thing very automatically. So that is, so this is because of sometimes Tibetan high spiritual lamas who died, and this happened in our institute. We have some people working on that, and some Western neuroscience also coming, and they go rush and put some machine here to what is going on inside. They research on that. So this is my experience. I saw this. You know. I heard from my friends who are working on that. You know, and he tell me, oh, it's amazing sometimes. You're working on that. And that is spiritual. And that is what we need. And so his mind is still in a meditated state. So that's called, there's a lot of differences, no?
So this I heard from my friends who are working on that, and one of the spiritual leader, spiritual kind of this master near to my Dharamsala, and he stayed for 3 weeks. The Western doctor, Advent doctor, say automatically he's almost dead, but his body is fresh, and after 21 days, then changes body flesh, two drops of liquid come from the nose, and that sign shows that it's probably dead. So, last time is the most important. We have peace in the mind. So, this is the difference between the lay people, we ask, and lay with the master, the spirituals. So they have to cultivate the compassion, loving kindness, training the mind in the single pointed, and that is immense benefit to their own life. Taip, yra didelis skirtumas tarp budizmą praktikuojančiųjų sveikatos ir paprastų pasauliečių sveikatos. Taip yra dėl to, kad praktikuojantis darbą vienuoliai jie atmeta gyvenimą, jie nesirūpina gyvenimiškais aspektais ir visą savo dėmesį, visą laiką skiria rūpinimus kitais ir vardan kitų. Jie turi kultivuoti dorybės, turi kultivuoti atjautą, turi kultivuoti meilę kitam, turi kultivuoti koncentraciją į objektą. Ir todėl jų protas yra, protas yra kitoks, todėl jų sveikata yra kitokia. Ir kartais yra nuostabių dalykų. Daktaras Kalsang sako, kad jo draugas kaip tik dirba su tyrimais, kurie atliekami Mensekang institute, su aukštais budistų praktikuotojais lamomis. Ir tų tyrimų rezultatai, ten ir vakariečiai, reiškia, gydytojai atlieka tos tyrimus su kartu bendras grupės. Ir matuoja su davikliais, smegenų veiklą ir taip toliau, ir rezultatai yra pritrenkintis. Kaip po pavyzdys, buvo, kad kuomet ateina mirties momentas, ir kaip, mes visi mirštam labai greitai, paprasti pasauliečiai, labai greitai dingsta pulsas, nusustoja kvėpavimas, mūsų veidas pasikeičia spalvos, kūnas pradeda skleisti kvapą, prasideda irimas, tai vyksta labai greitai, bet kuomet miršta dvasios praktikuotojas, ypač daug pasiekęs, jogas ar lama, tai gali trukti 2 ar 3 savaitės ir jo kūnas iš pulso nėra, kvėpavimas nevyksta, bet jo kūnas visiškai nesikeičia ir neyra. Ir tik tai tuomet po 2 ar 3 savaičių, kaip buvo su vienu lama 21 dienos, iš jo būklės, kur jisai kaip būtų miręs, bet niekas nesidaro su jo kūnu, įrimo procesai nevyksta, tuomet išbėga skystis iš šnervių ir tai yra ženklas, kad jau įvyko galutinai mirtis, kūno mirtis ir tuomet jau greit pasikeičia ir veido spalva ir pasikeičia, iškia kūnas pradaryti ir taip toliau. Tai todėl, jo, todėl tai didelis skirtumas, nes mirties momentu svarbiausia, kad mūsų protas būtų visiškoje ramybėje. Ir todėl tie, kas praktikuoja darbą, praktikuoja budistų vienuoliai ir jogai, jie skiria visą savo dėmesį koncentracijai ir gerųjų dorybių ugdymų ir atjautos, mes atjautos ir meilės. So thank you so much for listening. Thank you so much.